Labas vakaras. Ini televizijos eteryje metas žinioms, štai ką matysite šiandien. Į kovą už savo algas kyla Achemos darbuotojai. Šalyje kritinė padėtis dėl gaisrų pavojaus. Kauno teisėsaugininkai toliau narplioja, kaip įtariamo vaikus vaistais raminusių Kauno darželio auklėtojų bylą. Vienos didžiausių Lietuvos įmonių Jonavos trašų gamintojos Achema darbuotojai kyla į kovą dėl nesumokamų algų priedų. Ankstų rytą prie gamyklos surengtas piketas. Nepavykus susitarti su vadovybe, nepatenkinti darbuotojai žada naujus piketus. Darbuotojai kantrybė trūko, kai paaiškėjo, jog dėl sunkios gamyklos situacijos jie nuo birželio negaus algų priedų, kurie sudaro didžiąją atlyginimų dalį. Šie priedai, kuriuos bendrovė įvardė kaip premijas, priklauso nuo padalinio rezultatų. Visą laiką mums žadėjo, kad nebus jos nuimtos. Ir paskui birželio pirmą dieną, kaip iš giedro dangaus, buvo išleistas įsakymas, kad staiga buvo nuimtas. Tai sukelia didelį nepasitenkinimą, darbuotojai irgi turi savo planų, turi savo įsipareigojimų. Ir kiekvieną kartą tikėtis, kad po mėnesio, po savaitės, po metų, po pusmečio jie uždirbs tai, ką tikisi uždirbti, nu jau jie nebeturi kantrybės. Darbuotojai, pavyzdžiui, tvirtino, kad vadovybė ir administracija, jau būtent tas vadovaujantis personalas, viršininkai, jau senai pasiėmė tas atostogų premijas ir jie jau atostogavo. O va tai eiliniai darbininkai lieka kaip ir be išmokos. Dėl kritusių trašų kainų ir išaugusių gamtinių dujų kainų, Achema jau sustabdė kelių cechų veiklą. Su darbuotojais atėję pasikalbėti vadovai teigė, kad dėl sudėtingos situacijos reikia ieškoti bendro sprendimo ne piketuose. Mūsų pozicija yra ta, kad pagal galiuojančias visas tvarkas ir procedūras, kai bendrovė dirba nuostolingai, premijos visai neturi būti mokamos, kadangi rezultatų nėra, bet mūsų pozicija yra ta, kad vis tiek mes suprasdami darbuotojus, suprasdami jų lūkesčius, priėmėm sprendimą dalį premijos mokėti, nors ir rezultatai yra neigiami. Panaši buvo, kai buvo 2008 metų krizė. 99 metų krizė, ar ne, tai tuo metu buvo kalbomis su darbuotojais ir iš tikrųjų buvo rastas susitarimas, bet jau buvo mažinamas ir pats tarifas. Ta prasme, ten nebuvo visiškai jokių investicijų. Tai gal panaši, bet sakykime, kad turėtume tokias aukštas dujų kainas ir tokias žemas trašų kainas, tai faktiškai dar neturėjom. Achemos darbuotojų profesinės sąjungos atstovai nurodo, kad jei nepavyks su įmonės vadovai susiderėti dėl algų priedų sumokėjimo, jie yra nusiteikę naujiems piketams prie koncerno būstinės Vilniuje, taip pat Seimo. Apie neišmokamus priedus jau yra informuota darbo ginčių komisija. Mūsų siekis yra, kad darbuotojams būtų sumokama tai, ko jie tikisi ir kokius rezultatus jie pasiekė. Tai, kad didelis SGD terminalo mokestis, tai, kad bendroviai kitos aplinkybės lemia neigiamus rezultatus, darbuotojas už tai neatsakingas. Ir jam negalima permesti atsakomybės. Tai lygiai tas pats ir darbuotojai gali irgi permesti atsakomybę darbdavį ir atsisakyti dirbti. Ar bus geriau? Nebus. Trašų gamyklos vadovai nurodo, kad šiuo metu yra iškilęs Achemos išlikimo klausimas. Dabar kiekvieną savaitę mes žiūrim rinkas, kiekvieną savaitę nagrinėjam tiek trašų, tiek dujų rinkas ir svarstom, skaičiuojam ir žiūrim, ar dar mes galim dirbti pusę pajėgumo, ar jau reikėtų stabdyti pilnai. Nėra tiksliai aišku, ar bendrovė pastaruosius metus dirbo nuostolingai. Tokie yra įmonės pranešimai. Tačiau registrų centrui teiktose ataskaitose yra duomenis, jog Achema dirbo pelningai. Dėl vyraujančių tropinių karščių belašo lietaus Lietuvoje kritiškai padidėjo miškų gaisringumas. Todėl nuo šiandien net 17 šalies savivaldybių uždraustas arba ribojamas patekimas į miškus. Kokių priemonių prieš pažeidėjus ketina imtis urėdijos, Evitos Jonauskės reportaže. Net 90% miško gaisrų kyla dėl žmogaus kaltės, nebūtinai tyčinės. Per 48 valandas urėdijų specialistai įrengs draudžiančių ženklus ir sustiprins miško stebėjimą, tačiau ragina piliečius būti atsakingais ir į mišką šiuo metu geriau iš viskojos nekelti. Pasak valstybinių miškų urėdijos atstovų, situacija išties rimta ir pavojinga. Šiai dienai visoje Lietuvos teritorijoje vyrauja penktos arba ketvirtos miškų klasės gaisrų gaisringumai. Tai yra aukščiausias, penkta klasė yra aukščiausias pavojus kilti miškų gaisrams. Netgi gaisrai gali kilti jau tokiai klasėje esant ir viršūniniai. Kaip žinia, gaisrai yra žemutiniai, tai kai dega miško paklotė. Požeminiai gali būti, kai dega
dega durpinis sluoksnis ir vat būtent esant ketvirtai, penktai miškų gaisringumo klasė jau susiformuoja sąlygos, kai liepsna gali pasikelti į medžių viršūnės ir tada jau tie patys gaisrai pavojingiausi, jų gesinimas yra sudėtingiausias. Jau 2-3 savaitės, kaip miškininkai, iš tikrųjų didžioji dalis miškininkų yra kaip sakant, aukščiausioje kovinėje parengti, netgi atskirais atvejais žmonės yra neišleidžiami arba atšaukiami iš atostogų. Ar pažeidusiems taisyklės grės baudos? Yra administracinės baudos galimos skirti, arba įspėjimai, arba piniginės nuobaudos. Tačiau mes visada pirmą žmonės, aišku, perspėjam, nes, sakykime, ypatingai miesto žmonės ne visada įsivaizduoja. Ir bet kokie Lietuvos piliečiai nelabai įsivaizduoja, kaip galima neįeiti į mišką laisvai. Specialistai pademonstravo, kaip pavojingų laikotarpių radarų sistemos informuoja gaisrininkus ir aplinkosaugininkus apie galimą gaisrą miške. Tačiau sistemos ne visa galės ir jos tik informuoja, o ne apsaugo. Šiemet Lietuvoje jau kilo 140 miško gaisrų. Per tą patį laiką pernai jų buvo tik 60. Prieš gaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento duomenimis ugnis šiemet jau išdegino daugiau kaip 120 hektarų miško bei miško paklotės. Meteorologų teigimu sausringas laikotarpis kaip pavojingas meteorologinis reiškinys pasiektas 27 savivaldybėse. Šakių, Lazdijų, Alytaus, Marijampolės, Trakų ir Kalvarijos savivaldybėse nustatytas stichinė sausra. Kėdainių rajone savaitgalį užfiksuotas afrikinio kiaulių maro protrūkis dideliame ūkyje, teks nugaišinti 1000 kiaulių. Tai pirmasis šiemet afrikinių kiaulių maro protrūkis komercinėme ūkyje pranešė Valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba. Pasak jos, pradėti lygo židinio likvidavimo darbai Svilių kaimo ūkyje laikoma 850 kiaulių, iš jų 600 parčelių. Siekiant, kad lyga neišplistų, visos kiaulės turės būti nugaišintos. Aplink lygo židinį nustatytos 3-10 km apsaugos ir priežiūros zonos, kuriuose bus tikrinamos visos kiaulių laikymo vietos atrenkami mėginiai. Šiuo metu aiškinamas, ar virusas nepateko į kitus kiaulių ūkius įsigijusių šio ūkio paršelių. Apie maro protrūkius net 3 kiaulių ūkiuose informavo ir Lenkija. Nuo metų pradžios Lietuvoje užfiksuoti 7 maro židiniai kiaulių ūkiuose, Lenkijoje 19. Kauno teisėsaugininkai toliau narplioja bylą iškeltą darželio auklėtojoms, kai tėvams kilo įtarimų, kad mažamečiui vaikui galimai girdyti psichotropiniai vaistai. Darželio darbuotoja kaltinimus atmeta ir kaltės kratosi. Teismų slenksčius toliau mina buvusi Kauno darželio bitutė auklėtojos padėjėja, kaltinama psichotropiniais vaistais girdžiusi 2-metį berniuką. Su žiniasklaida moteris bendrauti vengia, tačiau, kaip teigia prokurorė, savo kaltės jį nepripažįsta. Su mumis kalbėtumėt? Ne. Nekalbėsit? Ne. Kaltinamoji, taip kaip ir iki teisminio tyrimo metu, savo kaltės nepripažįsta, kategoriškai neigia. Kol vis dar vyksta tyrimas, nei liudytojai, nei tyrėjai ar kiti asmenys situacijos plačiau nekomentuoja. Šiuo metu vyksta tyrimas, teisminis nagrinėjimas, yra apklausiami proceso dalyviai, liudytojai, specialistai, ekspertai. Pagal suplanuotą tyrimo planą teisminio nagrinėjimo ketinama jau baigti apklausas ir ketinama jau pereiti prie baigiamųjų kalbų, kurių metu valstybės kaltintojas, aš konkrečiai prokuroras, pasisakysiu, kaip aš vertinu šį įvykį ir jo pasekmes, na, o gynyba pateiks savo nuomonę ir pateiks savo požiūrį visą tai, kaip vertina, kas buvo tyriama byloje. 2 metų berniukas į Kauno klinikas atvežtas užpernai spalį. Mažylio organizme buvo aptikta benzodiazepinų grupės vaistų, kurie slopina centrinę nervų sistemą. Judraus būdo mažylio mama įtarė, kad darželio darbuotoja davė jam stiprių raminamojų siekdama užmigdyti per popietės miegą. Pasak teisėsaugos, darželio darbuotojų rankinėse išties buvo rasti dideli kiekiai įvairių vaistų. Ar jos raminosi jais pačios ar girdė vaikams, vis dar aiškinamasi. Opozicija vos nesusimušė su Lenkų rinkimų akcija, kai šios atstovos pasiūlė viešinti prisipažinusius KGB bendradarbius. Konservatoriai sako, kad tokios pataisos naudingos Kremliui. Ar tikrai? Iniciatoriai siūlo, kad užregistruotų prisipažinusių ir įrašytų į įskaitą asmenų pateiktą informaciją ir duomenis apie juos nuo kitų metų sausio būtų išslaptinami. Dabar ši informacija įslaptinta 75 metams. Pasak pataisų iniciatorių Zbignevo Jedinskio, su KGB dirbę asmenys gali būti šantažuojami, todėl šios žmonės esą reikia paviešinti. Neva taip jie būtų išgelbėti, nes Jedinskio teigimu, kai kurie iš jų ėjo ir iki šiol eina aukštas pareigas valstybės valdžios įstaigose ir teismų struktūrose.
Tačiau istorikas Arvydas Anušauskas primena, kad atsikurianti valstybę, ragindamas su KGB dirbančių žmonės pereiti į jos pusę, žadėjo saugoti paslaptį ir įsipareigojimą turėtų vykdyti. Tiesą sakant, tai tas darbas vykdomas labai atkakliai, jei neklysiu, jau trečią kartą siūlomas tas pas įstatymo projektas, bet pabrėšiu, dar kartą tiesiog noriu pabrėžti, siūloma išslaptinti ne KGB bendradarbių pavardės buvusių, kurie prisipažino, o valstybės saugumo departamento dokumentus, bylas, anketas, kai prieš 20 metų pas juos atėjo žmonės ir pasakojo apie bendradarbiavimą su KGB. Tai yra valstybės saugumo departamento įslaptinti dokumentai. Tiesa, jis taip pat netmeta tikimybės, jog čia neapsieita be Kremliaus įsikišimo. Maskvoje specialiųjų tarnybų jie tikrai nori žinoti, kas prisipažino, kadangi tai jiems palengvintų darbą. Dabar jie kol kas pašandražuoja vieną kitą kartą neprisipažinusius asmenis, kažkaip dar pataiko. Bet jei pataiko tojom prisipažinusio, jiems čia grėstų, sakyčiau, jų veiklai didesnis pavojus. Lietuvos žvalgyba šiemet kovą pristatydama grėsmių nacionaliniam saugumui vertinimą pareiškė, kad Rusijos saugumas yra nusitaikęs į buvusio bendradarbiavimą su sovietų KGB nedeklaravusius valstybės tarnautojus. Tam naudoja Rusijos archyvose saugomą informaciją. 2000-aisiais įsigaliojęs įstatymas buvusiems KGB ir kitų sovietinių specialiųjų tarnybų darbuotojams bei slaptiems bendradarbiams leido prisipažinti ir registruoti specialioje komisijoje, įslaptinant duomenis. Tik nuslėpusiems savo KGB praeitį grėsia paviešinimas ir kai kurie profesinės veikos apribojimai. Turizmas Kauno rajone populiarėja taip sparčiai, kad savivaldybei teko ieškoti sprendimų, kaip patenkinti poilsiautojų poreikius. Kad tilptų visi norintieji pasiplaukioti Nemunu, tenka pirkti naują laivą, o lankytinų vietų sąraše ir naujai tvarkomas dar vienas piliakalnis. Laivelis Vytis, kursuojantis tarp Zapyškio ir Kulautovos, rajono gyventojams ir turistų srautams jau per mažas. Jo vienu metu gali plaukti tik 12 žmonių arba 6 poilsiautojai su dviračiais. Pernai per visą vasaros sezoną buvo perkelta daugiau nei 3300 keleivių. Srautai tiek pėsčiųjų, tiek keliaujančių su dviračiais pasiskirstė gana tolygiai. Tačiau matome, kad žmonių susidomėjimas šią paslaugą iš tikrųjų yra vis labiau didėjantis, ypatingai dviratininkų tarpe, nes, kaip žinote, abiejose Nemuno krantuose Kauno rajono savivaldybės teritorijoje yra nutiesti dviračių takai ir keliaujančių dviračiais vis daugėja. Todėl ši jungtis per Nemuno upę iš Zapyškio į Kulautuvą yra iš tikrųjų puiki galimybė dviratininkams apkeliauti mažuoju Pakaunės turizmo žiedu. Kauno rajono savivaldybė jau paskelbė viešąjį konkursą naujo laivo pirkimui, tad ateityje Vytį turėtų pakeisti trigubai didesnis keleivinis laivas. Yra numatyta pirkti ne mažiau nei 30 vietų keleivinį laivą, turintį ne mažiau kaip 10 dviračių pergabinimo galimybę. Iš tikrųjų yra siekiama įsigyti arba naują laivą, arba nesenesnį nei 5 metų laivą. Šį turizmo sezoną veikiausiai naujojų laivų dar paplaukioti neteks, tad kol kas numatomi dažnesni laivo Vytis reisai. Turistams naujai ruošiamas ir dar vienas Kauno rajono objektas – tai Ringaudų seniūnijoje netoli Kačerginės esantis Piplių piliakalnis. Savivaldybė pasirūpino, kad šis piliakalnis ir jo prieigos būtų labiau pritaikytos visuomeniai. Pietinėje piliakalnio pusėje bus įrengta automobilių stovėjimo aikštelė. Aukščiausioje piliakalnio vietoje bus įrengta apžvalgos aikštelė su lauko baldais įrengti laiptai. Kalno papėdėje bus poilsio aikštelė ir stovai dviračiams. Per grioviai bus nutiestas lieptelis. Kauno rajono meras Valerijus Makūnas mano, kad ši vieta puikiai tiks etnografiniams renginiams, bendruomenių šventėms. Čia galės vykti ekskursijos ir atviros istorijos pamokos moksleiviams. O iki piliakalnio dviračių atminti nuo pat Kauno galima dviračių takais. Na ir žinių pabaigoje trumpai apie tai, ką artimiausiai parai žada sinoptikai. Šiandien tiek, gero vakaro su Ini televizija. Birželio 19-osios naktį vietomis trumpai palis tvyros rūkas, žemiausia temperatūra 11-16 laipsnių. Diena kai kur trumpas lietus, vėjas vakarinių krypčių 7-12 metrų per sekundę, vietomis gūsiai sieks iki 15-18 metrų per sekundę. Aukščiausia temperatūra dieną 21-26, pajūryje 18-20 laipsnių šilumos.